Taip, Pauliau, po labai ilgos pertraukos praėjusį birželį paskutinį kartą rinktiniai būta. Kokie jausmai, kokios emocijos sugrįžus pagaliau? Labą dieną visiems. Prieš atsakydamas į jūsų klausimus norėčiau tokią mažą žinutę pasiųsti, kad savo palaikymą, visos Lietuvos futbolo federacijos palaikymą ir visos Lietuvos futbolo bendruomenės palaikymą skiriam Ukrainai ir jo žmonėms, nes suprantam, kokia situacija ir suprantam, kaip jiems sunku, tai va, tokią mažą žinutę siunčiam jiem ir labai stipriai palaikom. O dabar galite pakartoti klausimą? Jo, tai apie tą ilgą pertrauką be rinktinės ir emocijas sugrįžus į komandą. Na, tai man malonu sugrįžti visada, atstovauti savo šalį, tai buvo sunkus periodas, bet be sunkių pralaimėjimų nebūna didelių pergalių, tai manau, jei nebūtų tų traumų, to sunkaus etapo, tai nebūčiau ir šičia, bet aš dabar labai džiaugiuosi, vėl su ten, kur noriu būti ir esu labai patenkintas. Kalbant apie Kroatiją, kokia ten situacija pastaruoju metu žaidimo laiko tikrai yra, pasikeitęs treneris, galbūt šiek tiek plačiau apie visą tą Goricos reikalą. Jo, turėjom sunkų periodą, 7 nelaimėtos rungtynės, trenerio pakeitimas, bet kaip matėt, labai naudą iš 3 rungtynių visose pelnom taškus ar lygiosios ar pergalės, tai gaunu ir daugiau to žaidybinio laiko ir ateityje teko kalbėti ir matosi ir aikštelėje, kad manau, įgausiu to pasikėjimo daugiau ir dažniau matysi mane aikštelėje. Buvo ir žandikaulio trauma, ir paskui operacija, kiek jau pats sugrįžęs jaučiatės po tų visų negandų kamavusių? Nu, iš tikrųjų nieko nejaučiu aš, ar ten žandikaulius, ar ta pati čiurna buvo operacija, bet iš tikrųjų nuo naujų metų esu tikrai patenkintas savim, atsigavęs pilnai ir padirbėjęs ir su savim šiek tiek daugiau, tai manau užrišiu tas visas traumas ir pagaliau pavyks tą skalę pakelti į viršų. Dar grįžu. Šioje rinktinėje iš tikrųjų yra daug permainų, naujų veidų, kaip pati komanda jaučiasi susižaidimą ir kaip pats jaučiatės savo vaidmenyje šioje komandoje. Jo, komanda atjaunėjo, labai labai daug naujų veidų iš tikrųjų ir pačiam senai teko būti. Vakar treniravomės truputį mažesnėmis grupėmis, kadangi vieni žaidė anksčiau, kiti žaidė vėliau. Tai dar sunku kažką kalbėti, bet treniruotė buvo įdomi, buvo tempinė ir manau, tą galėsim pademonstruoti varžybos. Kokį įspūdį palieka treneris? Man asmeniškai pirmas įspūdis yra labai geras, bendrauju ir su pačiu manim, ir stebi iš šalies. Ir, na, kol kas tikrai neturiu jokių priekaištų ir manau, tie nebus tų priekaištų, tikrai ir treniruotėse patenkintas ir asistentais ir to tokiu noriu užsivedimu, tai tiek. Dar grįžtant šiek tiek prie Kroatijos, pats legionierius esi ir matai, kaip Kroatijoje reaguojama į tuos visus karo reikalus, kokia yra ten emocija, kaip ką žmonės kalba aplink ir nežinau, kaip patys kroatai galbūt jaučiasi visam šitam reikale. Na, žinoma, šie įvykiai visus mus paveikė ir matosi, kadangi Gorica yra šalia oro uosto, tai matom ir pratybas vykstančias kartais ir ruošiasi, turbūt šiek tiek apšildo, bet kalbant iš futbolo bendruomenės pusės, na tai jo, irgi siunčia žinutės, palaiko Ukrainą ir pačioje komandoje net turim ir jaunesnių žaidėjų, kurie atvykę iš Ukrainos, klubas priima juos, apgyvendinimą duoda treniruotis jiems, tai tikrai jaučiasi tas palaikymas Ukrainai. Ir Kroatijoje Valdas Dambrauskas su Nikoličium dabar, na, spindi savo klube, buvę tavo bendražygiai paties. Kiek galbūt jie jau yra Kroatijos futbolo žvaigždės, jei taip galim sakyti? Na, ten spaudimas tame klube tikrai didelis, bet ką jie nuveikė, iki kur jie nuėjo, manau, tikrai daug padarė šiam klubui, tam pačiam finale taurės atsidūrė ir kovoja toliau dėl titulo, manau, bus labai įdomu stebėti tą šį čempionatą. Aišku,
ir mes šiek tiek jiems padėjom ir šį pastaruoju metu jų konkurentams, bet dar prieš juos žaisim, tai na, taip lengva nebus, aš tikiu, bet sakau, bus įdomu stebėti ir bus įdomu matyti, kas laimės tą titulą. Mindaugas pasikvietė patį į Goricą, gal kažkada pasikvies ir dar kitur Kroatijai? Na, čia jau priklausys nuo manęs, jeigu pavyks įrodyti savo vertę aikštelėje, tai visada durys atviros. Okay. Ačiū, Pauliu. Sėkmės. Ačiū.